vadovai davė tokį uždavinį. Mes turim, norim būti žinomi. Ir jie tokie tapo. Ir važinėjęs po užsienį, paskutinė jūsų kelionė berus į Vokietiją buvo. Tikrai nuostabi, dirba su pasaulinio lygio režisieriais, rengia ne tik kad, va, tokias lietuviškas programas, bet ir su šiuolaikiniais visokiais įvaizdžiais ir misterijų, ir ko tik jie neturėjo.